Labas, vidury savaitės. Dar vienas topas, dar vienas apie koroną. Šį kartą bandysime jūs gydyti. Nu, aišku, ne patys. Gydyti žmonės be medicininio išsilavinimo yra tas pats, kas kirpti žmogų be tam skirtų įgūdžių. Nes kažkas tikrai liks nukentėjęs, už tai turi būti skiriamos baudos ir aš nenoriu matyti nei vieno su tuo susijusio video YouTube'e. Nu, gerai, išskyrus tuos, kur vaikus apkerpa kaip senukas. Nu, tie žiauriai faini. Labai jokingi. Tačiau nepaisančių dalykų, žmonės be tinkamo išsilavinimo nenustoja kalbėti apie tai, kaip gelbėtis nuo viruso. Ir mes pristatome jums top 8 kvailus būdus apsisaugoti nuo koronaviruso. Štai praėjusį penktadienį Donaldas Trumpas nusprendė išreikšti savo viziją. And then I see the disinfectant where it knocks it out in a minute, one minute, and is there a way we can do something like that by injection inside or almost a cleaning, because you see it gets on the lungs and it does a tremendous number of the lungs, so it'd be interesting to check that, so that you're going to have to use medical doctors with, but it sounds interesting to me. Taip, sounds interesting to me. Ir sounds? Ištrauka taip išgazino medicininių ir higienos prekių gigantą Reckitt Benckiser, kad šie nepraėjus nei parai po Trumpo pranešimo išleido perspėjimą savo vartotojams, nes nors dezinfekantas naikina virusus ir bakterijas nuo paviršių, suleistas į vidų jis gali sunaikinti nebent jūs pačius. Kas ir nutiko žmonėms nusprendusiems sekti šiuo patarimu. It is not advised and can be deadly. In the past 2 days, there's been a significant increase in calls to the Illinois Poison Center compared to this same time last year, associated with exposures to cleaning agents. Prezidentas, kaip žmogus neseniai išmokęs žodį sarkazmas, dabar viską vadina sarkazmu. I was asking a very sarcastic question to the reporters in the room about disinfectant on the inside. Septintoje vietoje, kovo mėnesio pradžioje, virusą atbaidyti bandė indai. Corona, go! Corona, go! Go, Corona! Go, Corona! Corona, go! Corona, go! Go, Corona! Go, Corona! Go, Corona! Go, Corona! Nepadėjo. Manau, kad taip nutiko todėl, kad indai naudojo tik balsą. Jiems tiesiog reikėjo dar į komandą pasiimti ir rusų babcės. Ir va tada jau būtų buvusi stipresnė apsauga, o jeigu dar būtų dezinfekantų susileidę visi, tai praktiškai būtų FFP3 apsauga visai šaliai. Toliau, šeštoje vietoje jau ir mūsų ir Oliverio apkalbėtas multimilijonierius teleevangelistas Kenetas Kauplandas, kuris per savo bažnyčios YouTube kanale transliuojama žinias gydė žinių vedėjus. The moment that all touches your skin, gosh, God, I'm healed and invincible to viruses. That's right. In the name of Jesus. Yeah. Of Jesus. Every name. Beje, ant kaktų jis jiems tepa aliejų, nu, kuris negydo. There's no healing in the oil. Savo bažnyčioje per mišias atliko egzekuciją COVID-19. In the name of Jesus. Oh, thank you, Jesus. Standing in the office of the prophet of God, I execute judgment on you, COVID-19. Oh, Ramas. Ir galų gale per mišęs tą virusą nuputė. COVID-19! COVID-19! I blow the wind of God. The wind of God. On you. On you. You are destroyed forever. And you will never be back. Bijau, kad Kauplandas ne tik at viruso nenuputė, bet dar labiau įkaitino žarijas pūsdamas, nes šiandien dėja susirgimų kiekis Amerikoje jau viršyje milijoną. Penktoje vietoje baltarusiškas patarimas. Я человек не пьющий, но в последнее время в шутку говорю, что водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Гайла тик от сейкатой не падеда. Нуотайкает падеда, сейкатой некий. Taip, dezinfekantuose yra alkoholio, bet jis veiksmingas tik nuo 60 laipsnių ir tik ant paviršių.
Vidinis dezinfekavimas gali atnešti ir skaudžias nelaimės, kaip pavyzdžiui Irane, kur 27 žmonės mirė apsinuodiję alkoholiu. Metilo alkoholiu, kuris labai panašus į degtinę, tik šis toks nuodingas, kad nespėjai net agurkėlę užsikasti. Ir artėjam link lietuviško dezinformacijos šventojo gralio, tokio veikėjo Kazimiero Juraičio YouTube kanalo. Jame kovo 24 dieną buvo paskelbtas video, kuriame neveiksmingų patarimų tiek, kad galima žaisti neveiksmingo gydymo nuo koronaviruso bingo. Na, pradėkime nuo patarimo išildyti nosies sinusus namų sąlygomis. Visi namuose turi rankinį plaukų džiovintuvą. Juose esantis oro kaitinimo elementai ir smarkiai pučiama oro srovė gali pakelti temperatūrą gerokai aukštesnį nereikalingą sunaikinti koronavirusą. Toliau jis pasakoja, kaip įkaitinti tuos sinusus plaukų džiovintuvu, bet geriau yra tai, kaip jis paaiškina, kodėl šalyse, kur ir taip karšta, siaučia virusas. Karštoji temperatūra jis dingsta, kodėl tada Irane tokia epidemija kilo, kur karšta? Irane yra 5G. Va. Irane nėra 5G. Bet netrukdykim faktams gerų istorijų. Tad jeigu kažkur turit šalimais 5G, galit pasidėti tą plaukų džiovintuvą į šoną. Trečioje vietoje turime stebuklingąjį česnaką. Česnakas sunaikina visos laboratorijoms žinomus virusus. Tačiau dėl stipraus kvapo iš burnos daug kas atsisako šio vaisto. Vienas žinomas rusų medicinos profesorius davė puikų patarimą, kaip vartoti česnaką ir nesmirdėti. Nu, aišku, kur nepatikrinti tyrimai, ten žinoma Rusijos žinomas medicinos profesorius. Česnakas beje turi tam tikrų antibakterinių savybių, padės apsisaugoti nuo viruso tik tuo atveju, jeigu prieš eidami iš namų sukramtysite po skiltelę ar net po dvi, nes tada tikrai žmonės laikysis nuo jūsų saugių socialinių atstumų. Antroje vietoje seka dar keli nuostabus išgalvoti ir absoliučiai neveiksmingi patarimai. Puikiai gamtinė priemonė, vėl pikių panosė teptis ir viskas, ir nepaklius, arba taip veidą pikių natūralių tirpalų, bitės visus virusus. Jo, žinai. Labai gerai sidabrinis vanduo šitoje vietoje padeda irgi, ten galima purkšti, sakykime, ten daryti savo sidabrinį vandenį ir naudoti. Būtų gal ir juokinga, bet sidabrinis vanduo iš tikrųjų yra kenksmingas kūnui, nes kadangi sidabras, skirtingai nei cinkas ar geležis, neturi jokios funkcijos kūne, jis gali pradėti ant kauptis ir duoti jūsų odai štai tokią malonę spalvą. Nors, kai pažiūriu, gal ir juokinga. Savaime suprantama, tokį gerą smurfo atspalvį išgauti užtrunka, bet manau, kad šis vyras sąžiningai stengiasi. Na, o pirmojoje vietoje be abejo mūsų nuosavas teleevangelistas, gidūnas ir tiesiog geras laidos draugas. Duokit man to virusą, aš galiu suvalgyti jį. Niekad nebus, nes mano vibrasinis dažnis kitoks. Viktorai, jeigu tu toks kietas, tai kodėl nesuvalgiai visos blogai vestos darbo partijos apskaitos? Na, matyt, ten vibraciniai dažniai buvo tokie patys. Gerai, kad Viktoras neturi TikToko ir nedalyvavo koronaviruso iššūkyje. Duokit man to viruso, aš galiu suvalgyti jį. Niekad nebus. Jis mano vibraciniai dažnis kitoks. Labai prašau, visų, kas turi tą virusą, jokiais būdais nepriklausomai nuo jūsų ar kito vibracinio dažnio, neduokit Viktorui jo valgyti. Nepadės nei jums, nei pačiam Viktorui, o nukenties visi, nes mes daugiau tokių video nebepamatysim. Ir šiandien iš manęs ir iš tų šarlatanų tiek. Saugokit save ir atidžiai tikrinkit. Labai prašau, tikrinkit savo informacijos šaltinius. Taip pat primenu, jog galite skirti 1,2% savo pajamų mokesčio Laisvės televizijai. Mums tai be galo daug reiškia. Ir mes pateiksime jums informaciją, kuri galbūt taip paprastai neišgydys koronaviruso kaip į nosį nukreiptas fenas, bet bent jau bus šiek tiek labiau patikima. Ačiū ir iki pasimatymo savaitgalį.